FM. Nes Linas klausė, sako, ar girdėjai džinglą, kurį atsiunčiau jau vakar, sakau, negirdėjau, bet aš natūraliai labai nustepsiu eterį, nes būsiu pirmą kartą išgirdusi ir dabar tik tai pasiklausiau. Tai kaip suprantu, su, kaip tas boksas vadinasi? Tok boksas. Su tok boksu įrašytas mūsų džinglas, žiauriai kietas, man patinka, man patinka. Tai va, tai Sisi laida net atsišviežino su naujų džinglų ir ką, laukiam šitos dienos, jau seniai žinojom, kad Linas pas mus ateina, tai Linai, labas. Labas, mergaitės, labas, man labai malonu visą laiką pas jūs lankytis. Tai mes galim pas jūs visada, tai antrą kartą jau. Antras malonus apsilankymas, tai galim pasakyti, kad Linas šiandien yra ne vienas, šalia manęs sėdi vokalistė, su kuria jis įrašė ne vieną dainą, kaip? Akmėja, taip, taip, aš atsimenu tavo vardą. Tai labas, Akmėja. Sveiki visi, labas. Yay! O galima gyvai šitą džinglą? Jo, galim, bandom, čia, ne? Bandom, žinai kas nors. Sisi, labai gerai. Sisi, ar tu jas matei, kamo? Mačiau, girdėjau, jau. Aš tau sakau. Tai klausykai, tu čia groji, tai ir balsas pasikeičia tada automatiškai linant. Geras. Linai, visus klausimus galėsi atsakyti, taip. Žinokit, albumai visi, čia Linas dabar sėdėjo prieš ateidamas į eterį, pasirašė, taip, čia taip, visi su autografais visu, yra. Visu. Taip, visi su autografais, tai jeigu klausysit iki galo, tikrai galėsit laimėti. Šiaip galiu pasakyti, kad albumas labai turtungas, turtingas ir čia yra net 20 dainų albume. Beje, yra netgi žodžiai surašyti. Jo, iš tikrųjų pasistengiam dėl žmonių, kurie, tarkim, gali nesuprasti kai kurių žodžių, dėl ko sakau nesuprasti, nes šiame albume tikrai daug yra hip-hopinės dvasios ir yra pasižymėję tokie atlikėjai kaip B-Simp iš Vašingtono ir Tano Kaberdas, su kuriuo jau teko irgi anksčiau bendradarbiauti ir yra tikrai daug slengo ir tiesiog tekstai padeda išsiaiškinti, apie ką yra dainuojama, o taip pat ir šiaip smagu, man atrodo, ir jums dabar pavartyti. Nuotraukos visos, ir kurios darytos ant juostos ir visi tekstai, jie tiesiog padeda. Aštriausias yra įrašytas drauge su Pušu, Samu ir Martynu Tyla, tai gabalas Kas tu toks. Aha, Kas tu toks. O čia apie ką klausit? Čia grinai išgalvoti personažai, čia tikrai nieko nenorima išžeisti toj dainoje. Nu gerai, pasižiūrim, kas tu toks, apie ką čia dainuojama. Tai gal paklausykit geriau negu žiūrėt. Palauk, čia jau Akmėja pasiruošęs sureaguoti. Aš bytą darysiu tada, jūs reaguokit. Okei, okay, kur, aš Linai, aš kur? Kelintam puslapį, Linai, gali Linai, pasakyti? Kas tu toks? Duokit, ne? Va, radom. Padok man akinius. Akinius iš mano. Ai, bet tu sugi gerai. Striukė, padok man baltas. 5 klausimai, 1 batas, 2 batas. Jo. Tai ir ką jau čia, akinius reikia išsidėti. Tai ką, iš tikrųjų reikia tada nusimti kažką tai. Akiniai irgi drabužiai. Taigi taip, aš akinius auskarus ir batai. O dabar galim pasakyti, kad Sisi šiandien darys eksperimentą ir pirmą kartą mes savo laidoje turim melo detektorių. Jeigu melo detektorius parodo, kad Akmėja arba Linas Adomaitis meluoja, tai bus su toksai užsidegs raudonus lemputės ir dar kai kas atsitiks. Tai vadinasi, kad jie turi nusimesti nuo savęs porubelį. Tai galiu pasakyti, kad mes turim 10 klausimų, 5 klausimus užduosim Linui Adomaičiui. Tie klausimai nebūtinai bus susiję su muzika, su albumu, nepykit, bet yra ir kitų visi. Jo, būna klausytojams, kad įdomus labai kiti dalykai. Tai va, tai aš galvoju, kad galim Linui 5 užduoti, Akmėjai 3 gal užduotam, gerai? Skaitosi gerai, Akmėjai skaitosi ir akiniai, ir batai. Linui, norėčiau, kad akiniai nesiskaitytų. Skaitysis, nes tai irgi mano svarbiausias drabužis. Gerai, bet Linui, beje, ausinės nesiskaito. Aš norėčiau mergaitės tikrai patikslinti dar taisyklės. Mhm. Jeigu taip gausis, kad aš kažką neatsakau ir man tikrai teks kažką tai apnuoginti savo kūną, tai jūs turėsite tada padaryti masažą, kažkitaip nesutinku. Lukai, galėsite? Čia eterija. Lukai, gerai. Sutinkam. Gerai, masažistai yra, tai žodžiu, viskas yra gerai, okay. Klausimai yra paruošti, tai duodam iš pradžių vienam, ne? O kaip čia dabar startą reikės ar nespausti? Dabar turėsi paspausti startą ir tada uždėsi rankytą. Bet čia taigi elektrinis daiktas. Pradedam nuo Lino.
Žiūrėkit, uždėk ranką dabar. Visiškai. Nebijok. Ne, dabar nieko nebus. Ir nykštį irgi ten. Viskas va taip, va dabar įjungs startas, Ilva. Startas. Šone ten kur buvo. Tikrai krės. O tai pasen nustatyta yra hai, hai. Viskas gerai. Ne, dabar nieko nebus, sėkit. Išprakaitavau žinu. Mes dar klausimą neuždavėm, dar nieko nebus. Dar nieko nebus. Mikrofonas balaganas. Gerai. Ramybės. Ne, ramybės, paklausykit, žiūrėkit, dabar tu paspaus, nes turi patikrinti šiaip Lino dabartinę būseną. Gerai, aš paspaudžiau. Gerai. Esi pasinaudoję savo žinomu veidu, siekdamas asmeninės naudos. Taip. Spaus dabar tą patį mygtuką. Ta pati? Jo. Ta pati. Gerai, Linai, paskutinis klausimas. Ar esi kada nors nešioja stringus? Ne. Nu gerai, ką sako melo direktorius? Bet jeigu apsimelavau dabar, kas bus? Linas yra, žiūrėkit... Mielos mergaitės, dabar paklausykit manęs. Kaip baltas popieriaus lapas. Mėly klausytojai, ar įsitikinot, koks aš esu? Tyras. Tyras ir niekad nemeluojantis žmogus. Nepavydi savo brolį populiarumo. Stringų nešioja. Tikrai tyras žmogus. Tik tai viena merginai yra parašęs dainą. Viskas gerai. Gerai, kad neišrinkė. Jeigu po savo straipsnį rašo komentarą, tik teigiamą. Gerai, tai mes... Viskas, ačiū. Mes darom pertrauką ir manau, kad Akmėjos laikas bus pasitikrinti su melo detektorium. Kaip jauties? Tai bijau, va dabar valau nuo Lino prakaito visą šitą aparatą. Aš dabar jau galiu nusirengti šaliką bent jau. Kondicionierių prašom, įjunkis. Tai žiūrėkit, dabar padarysim su Akmėja, tą ir padainuosit gal tada. Bet dabar Akmėja iš karto kalbina, kad tada vėl pertrauka. Kad pertrauka daro, nes vis tiek vėl užtruks tos vaizdus. O sunshine, nepamiršai? Nu, kad paskui nebūtų, kad kiltų muzika. Taip, tai mes žinokit, kadangi turim čia ne tik Liną Adomaitį svečiuose, turime ir vokalistę Akmėją, kuri mažai šiandien kalbėjo, tai Akmėja dabar, žinokit, pasireikš ir galės irgi atsakyti į kelis klausimus. Pažiūrėsim, ar irgi tokia teisinga Akmėja, kaip ir Linas, nemeluoja. Dar kartą primenam taisyklės, kad jeigu melo detektorius parodys, kad tu meluoji, turėsi nusimti nuo savęs, nu, kažką. Gerai? Akinius nusiemiu. Jau viskas žaidimas. Žaidimas prasidėjo. Aš irgi. Gerai, Akmė, ar esi tikrinus svetimą Facebooką? Ne. Na gerai, mes tikrinam. Ar Akmėja yra tikrinus svetimą Facebooką? Pašoks. Bet čia kokia tyra kompanija. Čia gal jūsų melo detektorium išsityrėt jau prieš pradėdami dainuoti. Mes atidirbam šitą dalyką. Mes tokį namie vieną turim ir jau. Man atrodo, kad čia informacijos nutekėjimas įvyko, Lukai, tu su to nesusijęs? Ne, kokį nors. Bet jau melavau. Ar esi, Akmėja, buvusi neištikima savo vaikinui? Ne. Tai reikėjau sakyti... Taip, reikėjau sakyti, ne? Sakau taip. Žiauriai neištikimas, sakyvau. Jo, šiaip žiauri. Gerai, paskutinis. Melo detektorių, purtik! Atleisk. O Jėzau, kaip neįdomu. Tai tu buvai neištikima, o dieve, Akmėja. Jurgi, neklausyk šitos laidos. Čia, žinok, čia įrašas. Čia sumontuota. Čia šau, čia sumontuota. Mūsų melo detektorių šiandien buvo geros nuotaikos. Nei vieno nepakratė jūs, bet man atrodo daug įdomių dalykų apie jūsų žinojom, ar ne? Linai. Kada galiu jungti? Ir daina vadinasi You Right, I Left. Jung! Daba! Bam, bam, bam. Yeah. Baby, you know I'm right, right? So why you wanna leave something that's so perfect? Sometimes I realize that in your perfect life it's getting harder to be magic in your eyes. I see this empty hole with no reflections on. So what is meant for me? Could you just give it?
so tonight. And if you like, I'll be your thousand butterflies. I'll be your magic card and your lit ball. But please just let me see who I can be. If you just let me be, calm down, lay back, I'll start new track. Your star is away, you always right to left today. Come down, lay back, I'll start new track. Your star is away, you always right to left today. Look, you're so surprised that I'm enjoying my life, that finally I start to pick apples from my tree. I know that in your eyes I'm just a bead of light, but you say that we can make it really high. So give me your heart, give me your fears and fights, give me your soul sometimes and be my fellow guy. I'll be your magic card and your red spark. But please just let me see who I can be. If you just let me be, calm down, lay back, I'll start new track. Your star is away, you always right to left today. Calm down, lay back, I'll start new track. Your star is away, you always right to left today. Be simple. So irreplaceable, like my Jordan number 9. My down ass chick, you always making sure I'm fine. And for that, we about to blow, so I'm making sure you're mine. I got you. Lace the track, I lock the flow. Ride, you stayed around, I had to go. Flight to the west side, but I shall return when I land heavy road up. And we gon' let it burn. Now let the beat breathe. Left today. Come down, lay back, I'll start new track. Your star is away, you always right to left today. Сесила, бей герей! А ще за коні! Сесі, арту, я смотрю, не? Так си... Savo džinglą. Man atrodo, čia buvo lengvas jam sessionas, toks improvizacinis.